Gerbiamieji žiūrovai, o dabar lauks dvikova, kurioje ringe išvysime kovojant merginas. Sutinkame aplodismentais į raudonąjį ringo kampą. Kviečiama kovotoja iš Lenkijos, Kamila Balanda. Kamila Balanda, Lenkija. Į mėlyną ringo kampą kviečiama kovotoja atstovaujanti Lietuvą ir Rusiją. Olele Team, Jana Kunickaja. Kunickaja. Ringo referi Romoldas Navickas, šūto taisyklės. Du raundai po 5 minutės. Pirmasis raundas. Palaikome merginas aplodismentais. Stop.
Na kągi, gerbiamoji publika, aplodismentais pasveikiname nugalėtoją. Olelė Timjana Kunickaja!